keliausi tu? Aš tai žinau, kai nuėjau į palapinę. Labas rytas iš Gargano nacionalinio parko. Mūsų šios nakties vieta. Jau po truputį saulė teka, dabar yra kažkur 6:10. Po truputį kyla iš tos visas. O mes štai ir nakvojam tokioj vietoj. Ten vat ties posūkiu yra mūsų palapinė. Šiandien ryte tai išgirdau tiktai vieną tokį brazdesį netoli. Atsikeliu, pasirodo šuo. Nežinia, iš kur iš čia atklydęs. Koks palaidas. Paliktas, nežinia, bet tas nepiktas toksai. Labiau išsigandęs. 6:30 ir kol Mindaugas miega, aš nusprendžiau išeiti į šitą hiking trailą pasižiūrėti, kas čia yra. Kaip pagal nuotraukas atrodė labai gražus. Pažiūrėsim, kaip realiai yra. Gal tuo metu ir saulė patekės. Normaliai išlįsti iš kalnų ir bus labai gražu. Ir iš tiesų saulė tekant vaizdas pakrantės tikrai įspūdingas. Šalia paplūdimiuko. O čia su valtim ir baidarė plaukia. Gera, tokį ankstyvą rytą. Viskas, ateina pinės vietai. Ir man šios dienos pakilimas įveiktas. Laukia nusileidimas. O taip mes vežame savo šiukšlės, mes nesam kaip italai, turėjom šiukšlių mėto pakeliui. Tokiais kalnų keliukais ir mes važiuojam. Vaizdai pakrantėse fantastiški. Ir kasgi čia atvaro? Bomžas. Su šiukšlių maišu? Čia mano visas turtas. Važiuoju iki kitą konteinerį.
Pagaliau prie 16 kilų Minimo kalnais. Mes pusryčių gaunam. Degaliniai. Kas keiščiausia, degalinė nerandam prisigus padangų normaliai. To. Gerai, skanaus ir man. Bandom pabėgti nuo šio lietaus. Aišku, sunkiai čia mums gausis. Suradom kažkokį trumpiausią kelią. Tas trumpiausias kelias tai labiau takas ožkų. Akmenuotas, tai vat teks dalį dasistumt iki kelio. Va toks čia yra. Šiaip aišku gražu, viskas čiki. Buongiorno. Buongiorno a tutti! Galit pradėti statymus. Šitas lietus mus pasivys. Nespėjus nusileisti miestelį ar ne. Dar liko tas geras kilometras į kalnes. Ir po to daugiau mažiau žemyn. Kol kas karšta, tai belė kaip. Tai spėsim pabėgti nuo lietaus ar ne? Jungsim kitą pavarą ir spėsim. Monte, monte. Okei, tą monte mes ir varom. Aš sakau, kad išsimaudysime su tuo lietum. Užkilai į rojų. Lietaus gavom, bet esmė ta, kad ledukai skapoja. Jo. Aš maniau šiaip gal lietus bus, bet čia taip. Elė kaip šlata. Ledukais pavarė. Čia dviračiai čia. Viskas šlapia, kaškysime. Tai turi būti. Jo. Šlapiai visi atvarė į skalbyklą, susimetėm rūbus, keletą daiktų džiūsta, mano batai buvo visiškai siaurai permušę, striukiai sudėjau užsidžiovint. Nu ir va, pabūsim valandėlę, kol viskas susitvarkys. O lauke štai kaip. Na, šiandien oras nelepinam, nelepinam. Laukas stovi, vienas, antras. Jo, žiūrėsim, ką mes čia šiandien toliau mąstysim daryti. Lekiam ieško dar vienos vietos. Greičiausiai nakvyniai. Dar vienas spėliojimas. Tai debesis nueina ar pareina. O čia didžiasis klausimas. Štai uždėlis.
Šios dienos vakarienė. Omletas su šoninė. Dar dešrelės, škodanytė, daržovės. Kaipgi be vyno. Na štai, sveikai ir skaniai. O kiek? Ne per daug bus šoninė. Šonas nebūna per daug. O 6 kiaušinių. Irgi, pats tas. O vyno? Vyno bus per mažai. Okay.